spalvų gama plečiasi. Ai, nors nesiplečia čia, gaunasi stogas dabar ir kapotas tokios pačios spalvos. Tai reikia dar bagažiniai žalios, kas nors gal turit. Perinkau mietų suportą, tai pagalvojau, gal jau laikas įsimest koilus. Turim čia tokius šiokius tokius. Žodžiu, jau biškai čia reikia sėgius, supranti, pramankštint. Čia tas vienas jau pramankštintas, viskas sukasi labai senai. Čia spiroklės sulūžę biškai tos įtampos, bet svarbu labai dažnai nepašokti orą ir, žodžiu, bus viskas ok. Na ir matysim, kiek čia ją galima suleisti. Tai biškiai hardkorinė, ne, žiūriu. Nu, tai kad nesisuka. Nu va, ne penktos ryto nereikėjo. Ir mieta baigta. Sudropinta. Ratukai dar uždėti nuo korolos. Visai jie čia taip, sakyčiau, visai tinka. Padangos pagal viską turėtų būti žemesnės. Čia aišku jos pusgyvis, tai nežinau, jeigu prilips čia mums šitas dalykas, tai galbūt užmesim tiesiog žemesnės padangas ir bus iš vis uoga. Bet jo, sudropinom normaliai amortikai, dar dirba, tai taip sakant, kompromisas rastas yra, vaizdas yra, dropas yra ir dar dirba amortikai. Tai jo, čia visokių rūdelių radom, nes pravalcavo Markas. Beje, gale amortikai netiko, nes buvo nuo NA, o čia yra NB, naujesnis nuo faceliftas. Tai ten skiriasi atraminis guolis, jisai šiek tiek netgi ir aukštis skiriasi spiruoklis. Šiaip spiruoklį viskas įsistato, tik tai, kad pats atraminis skiriasi, kitoks ten principas jo veikimo, galima sakyti. Ir netinka jisai įstatyti ten tą kėbulą, kur įsistato. Tai arba kėbulės skylę reik didint, arba amortiką modinti, nes amortikas irgi iš to, kas skiriasi sriegis. Tai mes, žodžiu, ten pamodinom tiesiog ir viskas šiaip gerai gavosi. Priekis čia gaunasi, kad maksimaliai sukeltas. Už tai, kad ten, nu, žodžiu, tos pretension spiroklis buvo sulūžę, aš juos išmečiau ir taip gavosi, kad, nu va, pilnai sukėlėm ir ledas. Visai nieko. Žiūrėsim dar, ar man Mantvydas aprūvins. Čia šiaip, aišku, nepagalvokit, kad kažkokį čia vaizdą aš bandau juos padaryti, nes čia vaizdo jokio nėra, čia kol kas viskas yra nurinkta. Ten ir tas kapotas ir šitos lempos gaidiškos. Aišku, čia, nu, žodžiu, viską po biškį padarysim ir kad tas vaizdas būtų. Galbūt čia tiesiog tas lempas pertrauksim normalesnę plyvelę kokią nors ten, perdažysim tą kibolą, bandį kitą uždėsim, bet čia iki to dar realiai toli yra. Tai tiesiog buvo koilai. Priekiniai iš vienos, galiniai iš kitos, ai, nors gal iš tos pačios, nu žodžiu, mėtėsi tiesiog kažkokį naudoti ratai korolos, kurios gavom, kurie šičia žymiai geriau tinka, nes korolui tai netelpau, šičia, nu blemba, ledas. Aišku, pravalcavom biškį arkas, nes taip lietė, čia irgi biškį turbūt prasipoliruos ten tos plasmasės čia, kur yra biškį, bet nieko baisaus. Na ir be to čia padangos yra per aukštos pagal mietą. Tai uždėjus žemesnės, čia dar mažiau problemų būtų, arba tiksliau nebūtų jų. Rezume reikia varyti miegot, man atrodo, nes rytoj darba. Bet, vat, norėjusi pabaigti, supranti. Ir pabaigim. Gavosi, kad važiuojam biškį su mietą padriftint, įsimetėm ratų pas Egi į Zafiriuką ir, žodžiu, bandysim kažką tai toliau mokytis. Labai tikiuosi, kad nepyks dėtis pradžiamokslio, supranti, mokinuko. Atradau tokį duobių stiprumo detektorių. Thank you.
Nu, vienas padangas sutvarkėm gabaliais, galim dėti kitas, bet čia labai lėtai jos drožės, šiaip gerai. Sumėdėm kitos ratus, ir biškai problemėlį, subartus lėčia. Tai tiek sudėti kitus, 30 originalus ratukai ir padangos, kažkada buvo naujos, kaip sakė tas žmogus, iš kurio pirkojo 30. Biškai čia slalome pasivažinėjęs jisai buvo. Čia mėsos daug. Šiandienai, manau, ir užteks mum, nebent jos gabalais išeis. Mūsų radiatorius pasireiškia išpuvęs, tai jį reiks greitų metų pakeisti, nes, žodžiu, labai kaista. Pavažinėjom ir turim paskui porą lengvų ratų važiuot, kad atvėstų ir vėl greitų važiuot. Tai čia praktiškai pirmas bus toksai greitas. Atrodo, kad norėtųsi dar daugiau tos galios trūksta, kaip ir antrų bėgių. Bet, manau, pradžiai dar mum užteks. Pradžiai dar reikia aplamai, reikia suprasti, kaip čia ta mašina valdus. Šiaip ar taip, man challenge'ai patinka, už tai aš ir visai nesibaidau tos mietos. Kepa. Paskaičiavom mietos, kokios yra kuro vidutiniai sąnaudos. Nu, tai čia reiškia miesto režimas, važiavimas iki trasos, atšėrimas pusė dienos ir grįžimas. 11 litrų iš 100 kilų gaunasi. Nu, tai nežinau, ne taip jau baisiai gal. Lema kaip nejaukų pasidarė. Jis praustas toks. Greitųjų būdų pakeitėm radiatorių. Aliuminis pilnai, supranti. Dar čia firmeliai kažkokia nebloga. Mes turėjom kaitimo problemų dėl tame aiškių priežasčių. Dabar, manau, tikrai neturėsim. Ventiliatorių vieną originalų pajungėm, šito nejungėm, nes jį reikia laidus pajungti papildomai, dabar biški laiko nėra. Ir kaip matau, dar čia juos reiks patobulinti, kad nepūstų pro šoną oro, nes čia dabar nesąmonė, kaip matau, yra kažkokia. Bet dabar tikrai mum užteks. Tai okei, važiuosim treniruotis. Įsidėjom normalų radiatorių, čia dar tarpai belė kokį reiks kažkada pasitobulinti, bet net ir su tokiu setupu žymiai geriau ir, nu, nekaista, jau išbandėm. Kas dar? Kuroną dieną užsipyliau. Voratinklį naują išbujojus įturim. We can go all night. I will show you how to run the red light.